pasispjau, dorėkė. Tai pasirūpinu, tada užsakau iš restorano, vėl jam negerai. Vėl jisai susiraukęs, vėl jisai vėl. Blet, vis tiek, Daiva, nu neišeitis yra kiekvieną vakarą iš restorano užsakinėt. Nu ką tu nesupranti? Tai kokia išeitis tada, Rolė? Nu gal, blet, pati nors kartą pasistengtum, pasimokytum kažką, nieko ypatingo nereikia. Nu kažką paprasto, blet, bulvių košės padaryk ir bus gerai. Nu pasimokyk, nu nieko labai neveiki per dieną. Mokiausi, Rolė, 40 metų mokiausi. Nu tai dar 20 ir bus galima ragauti. Nu ką aš galiu pasakyti? 40 metų mokosi, kaip verda dešras, taip verda. Rolė, nu blet, nu tu tai ponas, kurva. Dar 20 pasimokyt, tada jau ponui įtiks. Ponas, blet, aš kaimynų šunį, blet, pamaitinau tavo maistu kažkada, tai jis, blet, iš karto atrijo, nachui. Paskui, blet, naktį nudvėsi, aš už tą šunį, blet, 300 eurų kaimyną, blet, sumokėjau. Nuo tavo pagaminto maisto. Dvesia šunis, blet, gyvuliai dvesia. Tai aš čia, blet, ponas. Nu, blet, kaip aš pavargau.